Būtų gerai, kad tokius vaizdelius matytumėte tik ekrane, o ne savo sandėlyje. Dažniausia tokios situacijos priežastis – netinkamai supakuota paletė ar pasirinkta tampri plėvelė. Šiame video pakalbėsime apie paletės charakteristikas bei teisingą palečių supakavimą. Tikrai daugelis vienaip ar kitaip esate matę ir prisilietę prie tokios pakavimo medžiagos. Galbūt siuntos paštomatuose ar parduotuvėse stovinčios paletės, galbūt logistikos centruose. Tad pakavimo plėvelės panaudojimo galimybės tikrai yra labai plačios. Pagrindinis plėvelės tikslas yra apsaugoti, stabilizuoti ir sutvirtinti krovinius ar prekes. Šiuo metu rinkoje asortimentas plėvelių labai platus. Yra skirtingų storių, pločių, spalvų. Su tūta ar be tūtos. Taip pat skiriasi tipai tarp automatinio ir rankinio pakavimo. Šiandien pakalbėsime apie vieną svarbiausių efektyvumo kriterijų, apie kurį turbūt yra mažiausiai informacijos. Tai yra pertemptos ir nepertemptos pakavimo plėvelės. Ir kuo jos skiriasi? Pakavimo plėvelė atsirado apie 1930 metus, tuo tarpu pertempta pakavimo plėvelė tik apie 90-uosius. Standartinė plėvelė turi būti tempiama pakavimo metu. Jis yra tvirtesnė ir geriau tinka sunkiems, nelygiems ar aštriais kampais pasižymintiems kroviniams. Tačiau jos sunaudojimas dažnai didesnis, nes tempimas priklauso nuo žmogaus, o darbas reikalauja daugiau fizinių pastangų. Todėl buvo sukurta pertempta pakavimo plėvelė, kad sumažinti plastiko sunaudojimą, pagerinti paletės stabilumą ir palengvinti darbą operatoriams. Skirtingai nuo įprastos plėvelės, ji gamybos arba persukimo metu jau yra ištempiama ir užfiksuojama, todėl naudojant nereikia stipriai tempti. Tai leidžia dirbti greičiau, tolygiau ir ekonomiškiau. Nors ji plonesnė, tačiau suteikia tolygesnį apvyniojimą ir stabilesnį krovinio laikymą. Pagrindiniai privalumai – mažesnis plastikos sunaudojimas, mažesnė kaina už paletę ir greitesnis darbas su mažiau atliekų. O kad tuo įsitikinti praktikoje, einam padarysim eksperimentą. Turime dvi vienodas paletes, kurias taisyklingai supakuosime, vieną su standartinė, o kitą su pertempta tampria pakavimo plėvele. Kaip ir minėjau, paletės pakuosime rankomis. Šią pirmąją paletę supakuosime su standartinė pakavimo plėvele. Patogesniam pakavimui naudosime antgaliukus. Ir vienas iš svarbiausių momentų tai yra produktų pririšimas prie padėklo. Tai labai svarbus aspektas, ypač norint išlaikyti produktų stabilumą transportuojant arba transportavimo metu. Tai būna labai dažna problema, kada paletės išvirsta būtent transportavimo metu. Tai labai svarbu yra tinkamai pritvirtinti jų supakuojamus produktus prie padėklo. Norint tinkamai supakuoti paletę yra labai svarbi pradžia. Tampri pakavimo juosta turi būti pririšta prie padėklo, o krovinys tinkamai pritvirtintas prie pagrindo. Tam labai svarbu paletės apačią sutvirtinti papildomais sluoksniais. Tai užtikrina krovinio stabilumą transportavimo metu. Pakuodami atkreipkite dėmesį, kad krovinys turi būti supakuotas vientisai ir be tarpų. Reikėtų paminėti, kad pakavimo procese reikia skirti papildomą dėmesį paletės viršų, tai taip pat prisideda prie krovinio stabilumo. O antrąją paletę supakuosime su pertempta pakavimo plėvele. Tai lygiai tas pats. Pirmiausias ir svarbiausias dalykas tai yra plėvelės tvirtinimas prie padėklo, tam, kad vėliau taisyklingai būtų galima supakuoti transportuojamus produktus bei juos pritvirtinti prie padėklo. Tai prisirišame plėvelę. Ir pradedame pakavimą. Nors pagrindiniai pakavimo principai tie patys, verta paminėti, kad pakuojant rankomis ir naudojant standartinę plėvelę, reikia išlaikyti vientisą plėvelės įtempimą viso pakavimo proceso metu. O naudojantis pertempta plėvele, jos įtempinėti nereikia. Tai lemia mažesnės fizinės pastangas pakuotojui bei didesnį pakavimo efektyvumą.
Kaip matėte, supakavome abi paletes. Abidvi jos išlaiko tą patį pavirtimo kampą, tad vienas iš esminių momentų tai pamatuokime, kokia šių abiejų plėvelių išeiga. Su pertempta pakavimo plėvele šią paletę supakavome su 140 gramų medžiagos ir pabandykime nusiimti antrąją su standartinė pakavimo plėvele supakuotą paletę ir atlikti lygiai tą patį matavimą. Labai paprastas, bet praktiškas būdas parodyti, kad tiek viena, tiek kita plėvelė atlieka tą patį darbą, tačiau sunaudojama išeiga abiejų plėvelių skiriasi. Taigi, kaip matote po mūsų bandymo, siekiant tų pačių supakavimo parametrų, naudodami pertemptą pakavimo plėvelę, mes pasiekėme apie 2 kartus geresnius rezultatus ir dar geresnį efektyvumą. Svarbu pastebėti, aišku, kad eksperimentas nėra laboratorinio tikslumo, tačiau tai praktiniu būdu parodo, kad su pertempta pakavimo plėvele galime supakuoti daug efektyviau ir sunaudoti mažiau žaliavos. Jeigu turite daugiau klausimų, kaip efektyvinti jūsų pakavimą, medžiagas, įrangą ar procesus, susisiekite su mumis.